Sveiki, su jumis Frostimas. Sveiki visi. Sveiki. Ir šiandien reisim naują naujienų epizodą, kuris jau ilgą laiką iš tikrųjų nebuvo. Jo, mes ilgą laiką jau nekūrėm naujienas, nes kažkaip gal pamiršom iš tikrųjų, kad kūrėm jas anksčiau ir jo. Jo, buvom tiesiog užmiršę ir taip nebuvo, ką dabar praneš kažkur ilgą laiką. Dabar daug kas pasikeitė ir daug matėm jūsų komentarų ir jūsų pakeitimų ir visokiai. Vala. Nu, svarbi esmė tame, kad mes padarysim dabar va naujienas ir jo, pradėsim nuo dabar. Taigi pirmoji naujiena. Čia mes visą laiką per visas naujienas turėjom įgelį bet kokį jungti. Jo, be lenkokia nesvarbu. Bet čia, jo, sprogimas buvo. Taigi pirmoji naujiena, kad Karolis išėjo iš mūsų komandos. Likome tik aš, Ernis ir... Ir mano katinas. Ir jo katinas Kleo. Jo. Ir viskas. Tik tais Ernis ir katinas Kleo. Kleo patras, jo. Jo. Nebus daugiau nieko. Karolis išėjo, mes tik tai su katinu dviesi atlikomės. Taip. Kaip ir praeitą kartą buvo, pavyzdžiui, su Luku, mes nieko neaiškinsim. Čia ir asmeniškai, ir neasmeniškai, nu, žodžiu, jo nėra. Ir viskas. Jo. Nebus, viso. Nebus, jo, viso, dead. Disappear. Disappear. Jo, ir dead, ir disappear, ir dead vienu metu. Jo. Taigi, antroji naujiena. Antroji naujiena yra ta, kad mes neieškom dabar jokių naujų narių. Nes buvom, žinučių daug gavę, kad aš kaip galėčiau jūsų teamą patekti. O jūs gerai darot video, gal galėčiau aš su jumis kartu, gal galėtume mes kartu palošti, gal galėtume mes tą nufilmuoti, gal galėčiau ta. Nu, suprantat, Hebra, mes neieškom dabar jokių naujų narių ir mums labai sunku kiekvienam tai patrašyti ir tiesiog mes dabar norėjom čia įdėti kaip naujieną, kad galite nesiūlyti, nes kol kas mes pasakysim, kada mes ieškosim. Jo, nes kol neieškom, tai tikrai mums nereikia, nes jūs galite rašyti, bet mes galim tiesiog nieko netrašyti, jūs nenustepkite dėl to, kad mes va šitą naujieną jūs būtinai turi pažiūrėti ir išklausyti mus. Mes tikrai neieškom kol kas. Kol ne, jo, mes parašysim, jeigu ieškosim. Jo. Taigi, trečioji naujiena. Gerai, taigi, trečioji naujiena. Dėl klausimų visokių, kuriuos jūs norit mums užduoti, arba šiaip visokius klausimus, kurie susiję apie mūsų kanalą, panašiai, uždavinėkit dažniausiai Facebook'o. Ten dabar taip prižiūrė. Matote per visą ekraną Facebook'o nuorodą. Urlą, nuorodą. Žiūrėkit ją, palaikinkit mūsų puslapį ir ten mažai to, kad ten bus kiekvienas mūsų naujas video, taipogi mes ten užrašysim kokį nors naujieną, ar ką nors tokio, ir ten daug, mums daug lengviau su jumis susisiekti. Jo. Parašyti komentarą, ar ką nors tokio, nei mums rašyti po video kiekvieną. Jo, tada ir spaminti visą ten komentarų sekciją. Tai mūsų kaip ir buvo pagrindinis fanpage'as, ir ten užžeikit, ir jeigu turit kokį asmišką ar neasmišką, galite ten parašyti, ir viskas. Arba... kritiniu atveju, jeigu jau labai kritinis atvejis ir jums jau netrašo Facebook'e ir jūs jau labai norite ten kažko sužinot, jau ten tragiškai, jau ten šokat į pro langą ir jau ieško ten telefoną skambinti. Tai galit nebent jau kritiniu dar kartą perspėjau. Kritiniu atveju. Rašyti man per Skype'ą, kuris irgi bus nurodytas tūtai čiūvi. Jo, viską, na, va dabar mato. Va, mato dabar, taip, čia kur rodo dabar su pirštu išėkti. Va. Taigi, ir taip, tiek ir iš trečios naujienos. Taigi, ketvirtoji naujiena. Mes išvardinsim ketvirtoji naujienai, kurios mes projektus daugumą jau uždarėm. Ir galbūt nebuvom pasakę tai, bet tokie paskutinėje, kurie buvo, pavyzdžiui, tarp šito mėnesio ar praeito, mes tiesiog išvardinsim, kurių jau tikrai nebus. Ir jo, kurių jau nebekursime ir jums jau neteks jaudintis dėl jų, nes jums dabar kyla daug klausimų dėl to, kad kodėl jūs tą pradėt, kodėl jūs to nepasakėt, aplatatė, čia tokia sumaištis išėjo, dėl to mes pasakysim iš karto, jums paaiškinsim. Miesmata. Jo, kurios uždarom. Miesmata. Dan. Kraefernis. Dan. Dan. Project Zomboid. Dan. Dan. World Z Hunger Games. Dan. Game Dev Tycoon. Done.
Ir kiti projektai, kurie nesurinko pakankamai laiko arba peržiūrų. Jie irgi. Jie Bus irgi. nusistabdyti kūrime. Jie irgi ne, tam. Dan, jo, jo. Ir taip pat neklausinėkit dėl Don Starvo, jo nebus. Irgi, Dan. Jeigu aš irgi esu apie Don Starvo. Jo, ir nerašinėkit, nes išnaikit ruselės jau biešins tie. Aš jums ateisiu naktį. Su čigarka. Pačikas čigarka. Ir taip kak. Ir įstatysiu jums jo duką vaiką. Žinosit va, kaip prašyti apie Don Starvo. Vat, vat. Taigi, penktoji naujiena. Pagrindiniai mūsų projektai, išvardinsim pagrindinis mūsų projektus, kurie, pavyzdžiui, dabar tikrai bus ir mes tikrai nežadame... Kurį laiką jį uždaryti. Kurį laiką jo tikrai uždaryti ir mes tikrai dažnai apie juos pagalvojame. Ja. Tai čia Pirmas yra... Waltz. Tada Tekit nauji. Kurias dabar nes pamatysite greitai mūsų naują traileriuką tokį. Taip, greitai čia kokią dieną aš įkelsiu video ten, kur mes jau kai ką parodysim apie naują Tekitą. Seno nebus dėl kai kurių priežasčių, bet viską suprasi tame video. Ja. Tada Minecraft lapsai. Jo, mes gan sulaukiam gero... Vertinimo ir mes ketiname jos toliau daryti. Jo, nes iš tikrųjų geras ten būdo ir mums patinka kartais statyti laisvalaikiu, nereikia kalbėti ir panašiai. Jo, jo, mes labai mėgstam statyti. Ja. Tada Hexitas. Hexitas, kuris labai pastarėjo nes padarė epizodą ir jis labai sulaukė didelio pasisekimo ir jis jums labai patiko, tai Ernės itin duomėsi to Hexitu dabar ir jums paaiškins viską ir bus labai šaunu, bus labai jokinga, aš pats žiūriu ir man labai patinka, nes mane irgi moko ir viskas zašabys ir irgi žiūrėkit ir laikinkit ir komentuokit, taipogi šiandien su draugais, taipogi parašykit ar nežinutę į Skype'ą, prašykit visai maladės, seksi. Ir kuris gal bus vienas iš populiaresnių, tai toks, čia ne iš Minecraft'o stiliaus, čia bus Castle Crusher'as. Jo, galim dar kurti Castle Crusher'as, jisai gan patiko žmonėm ir kiti epizodai bus biški geresni, aš žinau kokius minusus ten galėčiau pakeisti ir biški pagerinti, tam mano balsas buvo biški blogai girdisi idėjusi, bet aš dabar su kita programą rekordinu ir dabar viskas normaliai girdisi ir viskas buvo dar geriau, tiesiog mums žaidimas kažkodėl tai pastarinių laikų nepasileido ir buvo tokius techninės nesklandumai, tai nesam stikni, bet gali būti jo. Jo, tai dabar mes viskas sutvarkysim gal. Ir bus visi šitie epizodai. Taigi, ir paskutinė šeštoji naujiena. Jo, kurios bandysime epizodus, išvardinsim, kurios bandysime epizodus dar kurti. Jo, bet kurios... nesam įsitikinę dar pilnai, bet bandysim kokias dar pakurti. Bandysim ir stebėsim tipo jūsų... Stebėtum jūsų, jo. Jūsų ten visas išraiškas ir jūsų laikas, dislaikas, jūsų... Jo, nes čia dauguma bus žaidimai tie, kurie nesusiję su Minecraft'u. Jo. Tai tokie žaidimai kaip Skyrim. Man jisai labai patinka žaidimas, aš turiu labai daug idėjų su juo ir... aš galiu liuosiai filmuoti jį, man nelagina jį ir man jisai, nu, taip sakiau, patinka, todėl... žiūrint tik tais, ar jums patiks ir aš toliau galėsiu kurti. Sim City vėliau žaidimas eina, kurį Ernis kūrė. Jo, ir manau, aš dar jį toliau pratęsiu, nes iš tikrųjų aš jį pažaidžiau kartais, nes patinka man pastatinėti. Ir juos netaip dažnai darau, nes vis dėlto ten, žinot, netaip lengva viską ten padaryti, taip daug užsiemęs, dėl to aš vis tiek stengiuosi juos daryti. Jums patinka, vis laukia toliau Sim City, tai aš jį pratęsiu. Jo, rašykit komentaruose, jeigu jūs ko nors labai itin laukiat. Mes galbūt tą pamnysim jos paspartinti. Kuo greičiau. Taipogi League of Legends, taip žinomas kaip LoL'as, mes jį bandysime dar kurti, turim vieną video, kuris greitų laikų gali irgi išeiti, buvom nufilmavę, ten labai jokingas, bus toksai, nesu dar įstikinęs, kaip aš jį pakursiu, ar ten bus tais momentai, ar būtent labiau bus toksai kaip biški ilgesnis epizodas, bet bus labai jokingas, aš prižadu. He promised. Yes. Ir
Paskutinis dalykas, tai darysim daugiau naujienų, stengsimės. Jums patinka klausyti, kai mes burbam čia į mikrofoną ir nieko jums nerodoma, tik kažkokį paveikslėlį, šiaip čia kažkas juda. Jūs sprogimai ir bėgantis ruselis. Tai mes stengsim daugiau tokių naujienų padaryti, bet jūs žiūrėkit, žiūrėkit šitas naujienas ir būtinai naujokai visi, kurie ateina, nebūtinai ar ten užsubscribinę mūsų ar ne, vis tiek pažiūrėję, klausinėkit tokių klausimų, atsispindėkit nuo mūsų šitas naujienas ir taip toliau. Jo, nes čia vienintelis būdas, kaip mes galim lengvai su jumis tai tais pakalbėti į šitą temą, nes per epizodus mes dažniausiai bandome, aišku, biškė paminim, pasakom apie tą, bet ne visi, pažiūrėjau, tą epizodą ar tos vietos žiūri, kad nors tokio, gal kas kitas tai žiūri, tai tos epizodus. Tai vat mes per naujieną epizodą visus iš visas naujienas, pažiūrėjau, sudėdam į vieną ir... Jo, ar tai paliekam, jūs žiūrit, kiek norit, pražiūrit, kiekas jums naujienas įdomu, bet svarbiausia, kad naujienų epizodė bus tik naujien. Dėl to jūs čia galite pažiūrėti, jūs susidomite naujieną. Jo. Pavyzdžiui, užspjaudin mus ir užduot klausimų. Nu, ir užmesti laiką, taip paheitinę mūsų... O, taip paheitinę mūsų, nu, taip, žinot, dabar gi madinga statyti laiką, jeigu heitinį, jo, visi heiteriai laiką. Nu, visi heiteriai dabar laiką. Jeigu patinka, irgi laiką, žinot. Nu, nes, kaip ten atsitiks, toks amžius. Taigi ir tiek, manau, bus iš tos naujienos, čia aš nežinau, kelin tos naujienos, bet esmė tame, kad padarėm jas ir tikiuosi jūs atsižvelgsit jas ir suprasit jūs. Taigi su jumis buvo Frostimas irgi. Iki.